Nors daugeliui iš mūsų ir suprantama, jog žiemos metu važinėti vasarinėmis padangomis pavojinga ne tik vairuotojui, bet ir kitiems eismo dalyviams, tai gauti atsakymą, kokios žieminės padangos yra geriausios pasaulyje ir kokios padangos yra sukurtos patenkinti jūsų poreikius, tampa beveik neįmanoma. Aišku, pačius geriausius rezultatus mes gausime iš pačių brangiausių padangų, tačiau mes ne visada galime sau leisti jas įsigyti. Kokiasgi padangas išsirinkti tokiu atveju? Naudotas, tačiau žinomo gamintojo, ar vis dėlto naujas, tačiau biudžetinės klasės? Tam, kad galėtume tai išsiaiškinti ankstyvą pavasarį, mes nuvykome į 333 trasą Latvijoje ir atsigabenome daug vienodų automobilių. Kiekvienam jų uždėjome skirtingų prekinių ženklų padangas, sumontavome automobiliuose telemetrijos sistemas, pakvietėme žymius patyrusius vairuotojus ir išvykome į specialiai paruoštą trasą. Biudžetinės klasės padangas atstovavo Michelin grupės padangos Cormoran Snow Pro modelis, lenkiškos Debica modelis Frigo 2, priklausančios Goodyear grupei, ir iki šios dienos galbūt mažiau kam žinomo Kinijos gamintojo Sailun žieminės padangos WST1. Iš karto norėtųsi pabrėžti, kad būtent Sailun mus labiausiai nustebino šiuose testuose. Mane labai nustebino Sailun padangos. Visų pirma, iki šiol apie jas nebuvau girdėjęs, tačiau dabar jau žinau, tokiomis sąlygomis ir ant tokios kelio dangos, ant kurios mes šiandien šias padangas testavome, jos parodė vienus iš geriausių rezultatų. Pirmą kartą mačiau šias padangas. Stebėtinai geri rezultatai buvo pademonstruoti greičio teste. Nuo geriausių Nokian padangų atsiliko tik 2 sekundėmis, nuo Pirelli 1 sekundę rate. Aš tuo labai nustebintas. Golf, ant kurio buvo sumontuoto Sailun WST1, testinę trasą įveikė per minutę ir nepilnas 5 sekundes. Ir Debica ir Cormoran pasirodė vidutiniškai, 5 sekundėmis prasčiau ir atsiliko nuo konkurento iš Kinijos dinamiškuose rodikliuose ir maksimaliai pasiektame greityje. Prieš važiavimą pažiūrėjau padangos protektorių ir iš karto pastebėjau, kad Sailun turi įdomų protektoriaus raštą, pakankamai lameliuotą, smulkų. Iš karto pagalvojau, kad jos turėtų stabiliai laikytis ant kelio. Cormoran protektorius buvo truputėlį grubesnis, su labiau su apvalintais kraštais, kas reiškia, kad šoninio slydimo metu jos nebus stabilios ant kelio. Debica protektorius taip pat pakankamai grubus, su lameliais. Ant tokios birios dangos jos taip pat puikiai laikėsi. Kaip matome šiose kreivėse, mėlyna spalva pažymėti Sailun rezultatai, kurie nuo pat pradžių išsiveržė į lyderio poziciją. Pirmajame trasos posūkyje Sailun galėjo išvystyti didelį greitį. Keliuose kelio ruožuose Debica, grafike pažymėta pilka kreivė, parodė labai artimus, o viename epizode netgi geriausius rezultatus. Tačiau visumoj to neužteko. Prasčiausius rezultatus iš šių trijų padangų parodė Cormoran padangos. Jos pažymėtos raudona linija. Cormoran ir stabdymas ir rato greitis buvo lėčiausi, o taip pat pats ilgiausias stabdymo kelias. Jeigu vertinti pagal kainą, tai šios padangos turėjo išsidėstyti tokią tvarką. Iš jų pačios pigiausios būtent ir buvo Sailun. 16 dydžio padanga kainuoja 265 litus. Ir Debica Frigo 2 ir Cormoran Snow Pro kainuoja daug daugiau, jei parduotuvėje netaikoma kokia nors speciali akcija. Stebina tas faktas, kad toje pačioje trasoje automobiliai su Sailun dygliuotomis premium klasės padangomis galėjo konkuruoti netgi su Pirelli ir Michelin, kurios kainuoja 2x brangiau. Sažiningai prisipažinsiu, po čia atliktų testų galima drąsiai sakyti, kad Sailun padangos gali pretenduoti ne į biudžetinės klasės padangas. Jas galima priskirti aukštos kokybės padangoms. Nežinau, kaip padangos elgtųsi ant ledo. Manau, kad kalbant apie Sailun, skirtumas taip pat būtų pastebimas. Esu nustebintas padangų valdomumu, jų pagreičio charakteristikom. Mes protestavome tai keliose dalyse. Kai kuriuose disciplinuose jos netgi buvo lygiavertė su dygliuotomis padangomis. Šiuo momentu, esant tokiems orams, dygliuotos padangos būtų mažiau efektingos, kadangi tokio kelio danga minkštesnė ir dygliai neveikia taip efektingai, kaip turėtų. Tačiau bet kuriuo atveju tai yra geras rodiklis, kad nedygliuotos Sailun padangos yra arti dygliuotų padangų pagal savo rodiklius. Turiu pabrėžti, tai yra atvejis, kai kinams pavyko sukurti gerą produktą. Kiek iš savo patirties
susidūriau, dažniausiai kinietiška produkcija nebloga, bet vis dėlto galbūt kokybė nesiekia Europos ar Amerikos gamintojų kokybės. Apie šias padangas negaliu pasakyti nieko blogo. Iš tiesų, kinai sugebėjo sukurti gerą produktą. Kitas klausimas – kaip padanga elgiasi ant ledo? Kas nutiks su jomis išvažiavus ant asfalto? Galbūt padangų gumos mišinys bus labai minkštas ir jų užteks tik vienam sezonui. Tai nemažiau svarbus faktorius. Tai patvirtina faktą, kad idealios padangos visiems gyvenimo atvejams pasaulyje neegzistuoja. Tačiau vienareikšmiškai bet kuri nauja gamintojo padanga bus daug geresnė negu naudota padanga. Tam, kad parodyti akivaizdų skirtumą tarp gerų naujų ir blogų senų padangų, vieną iš automobilio aprūpinom gana nedėvėtomis žieminėmis padangomis, su kuriomis įstatymas draudžia važinėti žieminiais keliais. Pabandysim su šiomis padangomis pakartoti tuos pačius testo elementus ir pažiūrėsim, kas iš to išeis. Tiesą sakant, testų galėjome ir nedaryti, nes bet kuris sveiko proto žmogus supranta, kas iš to gali išeiti. Telemetrijos rezultatai parodė, jog apie 800 metrų trasoje automobiliai su naudotomis padangomis vidutiniškai demonstruoja rezultatą 10 sekundžių prastesnį negu automobiliai su naujomis kitų gamintojų padangomis. Šiame grafike jūs galite pamatyti oranžinę kreivę, kuri parodo naudotų padangų elgesį. Gali būti, jog kas nors iš jūsų paklaus. Koks ryšys tarp rezultatų važiuojant trasoje ir kasdieninio važiavimo sąlygų? Atsakymas paprastas. Padangos, kurios gali nugalėti važiuojant trasoje, gali mus aprūpinti geresniu sukibimu, daug trumpesniu stabdymo keliu, geresniu stabilumu posūkiuose ir taip toliau. O visa tai reiškia, kad su tokiomis padangomis jūs saugiau grįšite namo.